Maisto papildai Herbas Stress – tai augalinių ekstraktų ir vitaminų kompleksai nervų sistemai. Sveiki, gerbimieji žiūrovai. Vilniaus gimdymo namų sienas puošia labai graži paroda. Su ja dar susipažinsime savo laidoje. O grožis reikalingas mums visiems tam, kad stiprėtų mūsų ir psichinė, ir fizinė sveikata. O sveikatą stiprinti reikia. Apie tai mums priminė šią savaitę minimos dvi dienos. Buvo minima pasaulinė hepatitų diena, virusinio kepenų susirgimo diena. Taip pat aukšto kraujospūdžio diena. Visas pasaulis gegužės mėnesį mini pasaulinį hipertenzijos dieną ir kasmet ji būna gegužės 17-ąją. Ir Lietuvoje taip pat turime apie tai kalbėti ir ne tik gegužės mėnesį, bet priminti pacientams kiekvieno vizito metu ir paklausti, koks jūsų kraujospūdis. Šių metų arterinės hipertenzijos dienos šūkis yra žinok savo skaičius. Ir jeigu aš paklausčiau kiekvieno iš jūsų, ar jūs žinote, koks jūsų kraujospūdis, koks būna dažniausiai, iki kiek pakyla daugiausiai, turbūt atsakytumėt ne visi. Kodėl reikia apie tai kalbėti? Todėl, kad arterinė hipertenzija nekontroliuojama ir negydoma, o žmonės dažnai nežino, kad jų kraujospūdis yra aukštas, sukelia komplikacijas. Dėl tų komplikacijų apie tai ir kalbame. Šiuo metu mes esame Vilniaus universiteto ligoninės Santariškių klinikų kardiologinėje reanimacijoje, kur yra gydomi pacientai susirgę miokardo infarktais, kitomis išeminės širdies ligos formomis, kuriems yra sutrikęs ritmas ir daugybė kitų bėdų. Labai dažnai tokias komplikacijas lemia arterinė hipertenzija. Jeigu arterinis kraujospūdis yra padidintas ilgesnį laiką ir negydomas ir nekontroliuojamas, tuomet nukenčia vidaus organai. Mes juos vadiname organais taikiniais ir praktiškai visi gyvybiškai svarbus organai gali nukentėti. Kenčia kraujagyslės, arterijos visų pirmiausia, todėl kad joms labai sunku atlaikyti padidėjusį vidinį spaudimą į seneles. Arterijų senelės storėja, jos tampa nebelastingos, nesugeba, kai reikia išsiplėsti. Jose pradeda vystytis aterosklerotinės plokštelės, aterosklerozė, jos siaurėja, o vėliau gali tiesiog užsikimšti krešuliais trombais. Labai kenčia dėl padidėjusio kraujospūdžio širdis. Labai dažnai kraujospūdis aukštas sukelia ritmo sutrikimus. Tai yra kaip provokacinis veiksnys. Labai kenčia ir galvos smegenis, galvos smegenų kraujotaka. Ir vienas iš pačių tikriausiai baisiausių dalykų, kas gali žmogų ištikti, tai insultas. Aukštas kraujospūdis pažeidžia ne tik tai stambiausias kraujagyslės, kurios maitina vidaus organus, bet yra duomenų, kad gali pažeisti ir pačias smulkiausias, pavyzdžiui, galvos smegenyse. Tokie nedideli mikropažeidimai ilgainiui gali sukelti demenciją, yra duomenų netgi Alzheimerį. Tik tai pirmo laipsnio arterinė hipertenzija, kai nėra gretutinių rizikos veiksnių ir gretutinių ligų, mes kurį tai laiką keletą mėnesių galime bandyti nemedikamentinį gydymą. Jeigu yra antro laipsnio ir to labiau trečio arterinė hipertenzija ir jeigu yra lydyčių rizikos veiksnių arba lydinčių ligų, ypač jeigu yra širdies kraujagyslių liga jau diagnozuota, jeigu yra inkstų liga, jeigu yra cukrinis diabetas, tuomet vaistai yra paskiriami iš karto. Ir mes Lietuvoje tikrai turime platų, puikų pasirinkimą vaistų, tik tai yra kitų problemų vaistų nevartojimas. Pasaulyje yra dabar kalbama apie naujus rizikos veiksnius, kurie vadinasi paskyrimų nesilaikymas ir vaistų nevartojimas. Yra įrodyta, kad išrašyti vaistą ir jį parsinešti namo tai yra viena, tačiau jo negerti kasdien taip, kaip gydytojo paskirta, tai yra labai didelis rizikos veiksnys. Ir paskaičiuota, kuo mažiau tablečių pagal paskyrimus yra išgeriama, kuo didesni tarpai, kuo daugiau jų lieka, tuo didesnė yra komplikacijų miokardo infarkto, insulto, širdies nepakankamumo, inkstų nepakankamumo rizika. Tai yra paskyrimų nesilaikymas, dar kartą kartoju, tai yra rizikos veiksnys. Ir pacientas
neturi laikytis paskyrimų. Yra įrodyta, kad kraujospūdžio normalizavimas iki normalaus labai ženkliai sumažina staigios mirties, infarktų, insultų, širdies nepakankamumo, inkstų nepakankamumo riziką. Jeigu kyla klausimų, abejojate, eikite pas gydytoją, gal pakoreguos dozę, gal pakeis režimą, gal pakeis vaistus, pridės kitą arba nuims. Mes turime absoliučiai visas kraujospūdį mažinančių vaistų grupes Lietuvoje. Mes turime puikų platų pasirinkimą. Ir kiekvienoje vaistų grupėje yra daugybė pavadinimų vaistų. Ir dar Lietuvoje yra iš tikrųjų puiki kompensavimo sistema. Jeigu vaistai paskirti, vartoti juos taip, kad kraujospūdis būtų normos ribose.